Rimša. Lieka tik 6 sekundės atakai. Sukevičius. Sukevičių. Wow, gynyba ir koks blokas. Johnsonas sustabdo be pražangos Kevariusą Heisą. Išvedimas iškišo tarp dviejų krepšininkų nuo žemės, bet... Tritaškių iš 55 šį sezoną įmetė jis, o čia Konosas pavelka antras jo mėsomis. Krekenovos, kai norisi mėsos, kurią pristato Krekenavos agrofirma. Užmestas Armando Kamolys, nekam kitam, o Tomašui pavelkai. Gimtadienio proga nepavyksta antrojo tritaško pataikyti Mekovulų, bet taip fatališkai. Dar vienas epizodas ir dar vienas triuškinantis dėjimas. Ir vėl, tik vieną baudą iš dviejų pataiko Heisas, tačiau Žalgiris ir vėl atsikovoja kamuolį puolime. Jau 10 antrasis šansas ir čia... Sveiki, sveiki, labas vakaras, Krišinas Mekovulų šiandien švenčia potencialiai įspūdingiausią sezono pergalę ir fantastiškas sezonas.